Labadiena, gerėjo futbolo treneris LT podcasto Kas blogesnio treneriai klausytojai ir žiūrovai. Šiandien taip skambiai pristatysiu geriausias Lietuvos futbolo blogas 2020 metų gamybos. Kalbasi arba kalbina geriausia Lietuvos 2020 metų futbolininkę Liuciją Vaitukaitytę. Labadiena, Liucija. Sveiki. Malonu Jūs matyti mūsų pokalbėje. Aš taip iš karto oficialiai pradėsiu, nes kol kas mes su geriausiais futbolininkais dar nesišnekėjome. Mes taip pat pirma mūsų geriausiųjų, kurie kalbina geriausius sąraše. Taigi, Liucija, noriu iš karto priblokšti tokiu pirmu klausimu, kuris, manau, suteiks daug peno apmąstymams. Kas blogesnio, Liucija, pas Jūs? Covidas. Tikrai? Vis dar? Man ilgai jisai buvo, aš susirgau sausio pradžioj ir 2 mėnesius susirgau, tai labai nepatiko. O, tai čia ne tas COVID-as, kuris apskritai, mes vis kaip sakom, COVID-as turime omeny, kad čia visoji planetoj COVID-as, o čia asmeniškai. Asmeniškas COVID-as. Ar sunkus buvo tie? Na, nebuvo sunku, ten savaitę pasirgau kaip gripas, bet problema buvo tame, kad 2 mėnesius teigiamas testas buvo, o kadangi sportininkam negalima su teigiamu testu grįžti į rutiną, tai turėjau 2 mėnesius tiesiog laukti, kol bus neigiamas. Kažkas man tokio, na, aš kadangi esu nedidelis, toks savo mokslės COVID ekspertas, tai 2 mėnesiai teigiamas testas, man skamba kažkoks kosmosas, toks jausmas. Na, esu girdėjęs tą kažkur. Kad gali tai būti girdėjai, Robert? Taip, ir būna taip ypatingai, kai keliauji kažkur ir prasergi, ir kur, pavyzdžiui, dabargi keliauji, reikia pasidaryti testą, kai atkeliauji kažkur, tarkim, į Dubajų, kaip pavyzdys. Tai atvažiuoji tenais, gauni teigiamą testą ir sėdi viešbutį. Atostogauji. Tik viešbutėje sėdė ir viskas užsidarė. Okay. Tai, Liucija, bet dabar jau viskas ok. Taip jau, dabar teigiami. Tai, kągi, tikiuosi, kad treniruotės vyksta, procesas vyksta ir futbolo sezonas tęsiasi pas pačią jau. Tęsiasi. Tai dabar aš trumpai pristatysiu mūsų klausytojams. Gal ne visi žino, kur dabar Liucija kalbasi, kad čia nepasavė kambarinė Dusetose ar kur nors lietuviškose apartamentuose, bet Ispanija, Santanderas ir Santandero komanda, Real Racing, jeigu sėstingai ištariu, žaidžia antrajame Ispanijos moterų čempionate, tai ten Segunda Division. Tai irgi yra primera, aukščiausias divizionas ir yra Segunda antrasis divizionas. Ir dar aš pabandžiau pažiūrėti, dar ten tų divizionų yra, ten tų komandų per Ispaniją dar yra 10, galbūt net ir 100. Kai aš pasakiau, kad bent jau kai rašėme mūsų tam anotacijoje, kad bandysime palyginti tai, kas yra nepalyginama, tai yra Ispanijos ir Lietuvos futbolą, tai tikriausiai pačiai Liucija, tai tokia buvo mintis, ką čia lyginti. Taip, taip būtent tokia mintis ir iškyla, pagalvojau, nežinau, sunku lyginti, tai yra skirtingi pasaulio tiesiog. Tai vien komandos skaičius paėmas neįmanoma tiesiog yra lyginti tokius dalykus. Tai, na, pas mus yra, pavyzdžiui, šiais metais berods 6 komandos aukščiausioje lygoje ir dar kokios 5 ar 6 gal pirmoje lygoje. Ir aš net nežinau, ar dar yra, pavyzdžiui, kažkur vyksta moterų čempionatai kažkokias apskričių lygmenyje. Na, Vilniuje būdavo dar 4 komandų toksai čempionatas, tai realiai va, tas moterų komandas gali ant 2 rankų ir 2 kojų pirštų suskaičiuoti. Tai ne tiek ir daug. Liucija, pradėkime nuo to įprastinio klausimo, kurį žurnalistai užduoda kalbėdamėsi su futbolininkais, su sportininkais. Pati esate iš Dusetų. Dusetose futbolo, kaip aš ir nesu tokio kaip ir girdėjęs, kad ten būtų kokia nors profesionali vyrų, moterų, komanda ar panašiai. Tai kaip tas futbolas atsirado jūsų gyvenime? Ir Dusetose, apsitai, yra ten futbolas, ar yra iki šiol, ar buvo tik tai, kai jūs ten žaidėte, ar iki šiol jisai kažkokiu lygmeniu funkcionuoja? Tai futbolas atsirado dėl to, kad tėtis mano jį atvežė. Nes jisai pats sportavo visą laiką, žaidė ir atvažiavo gyventi Dusetose. Ir tada pradėjo sportuoti, pradėjo saugusius kviest ir atsirado norinčių žaisti. Kažkaip ir žaidė vyrai dažniausiai ir tada aš jau maža buvau, tai prisijungdau su vyrai žaisti. Po to berniukai vyresni, nes turiu brolį vyresnį, tai jisai irgi su savo metais žaidė. Tai kažkaip tiesiog treniruodavomės taip mėgėjiškai kiemi. Ir buvo norinčių žaisti, buvo daug vaikų distos tuo metu, tai tiesiog sportavom taip paprastai. O dabar jau mažiau sportuoja, kai mes išvažiavom, kaip mes juokėmės, mūsų karta užaugo išėję ir nebėra kam futbolo žaisti. Tėtis nebežaidžia futbolo?
Jisai, aiškiai, jau metai jam, bet jis žaidžia su vaikais dar, treniruoja mažesnius. Tai vis tiek, nors kažkas vyksta dar dusitose, tai džiaugiamės, kad nors mažiukai treniruojasi. Šiaip tai aš neslėpsiu, aš esu buvęs dusitose ir ne kartą, ir ne tik tai tam, kad pažiūrėčiau ten tam hipodrome žirgų lenktynės, ko tiesą sakant nemačiau, bet kaip žurnalistas, man atrodo, man reikės kažkokį reportažą turėjau daryti. Tai, na, prie mokyklos, mačiau, yra stadionas, berods, toks gan neblogas atrodė, bet ten buvo natūrali danga, tai aš, ar yra dirbtinė danga, pavyzdžiui, dusitose? Nusiekia, kaip pasakė, neblogas stadionas. Jo. Į pro šalį eini, užmeti akį, nu yra kažkokia mokyklos. Ar jau sakyt, nevaldai. Jeigu štoli žiūri, tai gal ir neblogas. Jo, per atstumą visada visi gražus ir nuotraukas atrodo, kad lygu. Kalbant apie nuotraukas, mačiau nuotraukų, kur kažkokiam aptvarė vaikystėje maža mergaitė spardo kamalį su berniukais, tai ten dusetuose vyksta veiksmas, tai iškas, buvo kažkoks aptvarėlis gal nedidelis, ar ten... Tai yra tas prie mokyklos toksai standartinis maras, kur būna, kur ten net nedirbtinė danga, ten toksai žalias kylimas. Taip, sanariams labai gerai. Ten pavojingai rybiai yra išvis būt dabar, nes ten lapai krenta, dabar slidu yra, nu žodžiu. Labai prastai. Ir va, tokiom sąlygom subrendo dusetų modričius, jeigu taip, treneriai, gaudot mintį, dusetų modričius. Nežinau, ar tokiom sąlygom, aš turiu prie namų aikštelę, šiaip turiu gerą aikštelę prie namų, nedidelę, bet dažniausiai tenais žaizdavom, nors ir mokyklai daug žaizdavom. Visur ir... daug anksčiau visi žaizdavo. Jo, nu, kur gali ten žaidyti. Aš nuo mažų dienų žaidžiau už berniukus ir važinėjau Utiną žaisti. Treniruotis ten daug labai nevažinėjau, nedaug kokią vieną treniruotę, gal dvi maks per savaitę. O po to vis tiek varžybos vaikui svarbiausia, tai buvo daug varžybų, buvo net visą, per savaitę dvi varžybos būdavo kartais. Tai ir užtekdo. Aha, ir aš nuo ką pagalvojau, aš taip girdžiu, vat, žaisdavau kieme su vaikais, su vyrais, panašiai, galvoju, gal kokie 80, kokie 8, na, gal kokiais 91 dar žaisdavau. Liucija, ypač jai dar tik 20 metų, tai reiškia, viskas, veiksmas vyko kažkaip taip 21 amžiuje. Kai jau atrodo, kad Vilniuje 21 amžiuje niekas ten su lauke, gatvėje, kieme nebežaidžia to futbolo. Evaldai tik prie tavo namų nežaidžia, sakiau, aš tau prie mano irgi žaidžia. Bajoriškai ten pas jūs. Tai daug kas dabar dar žaidžia ir dabar tikrai esu, taigi yra mergaičiai jaunų, kurios į rinktinę atvažiuoja irgi, kur žaidėjai. Tai žaidžiau pas su berniukais kieme, ta pati Rimantė nušaitė irgi. Tai man atrodo, čia dažna istorija tokia Lietuvoje. O kaip, Liucija, paklausi, pats dukra auginu, kaip su požiūriu tuo į merginų žaidimą futbolą, kaip giminės reagavo, galiu prisipažinti, aš pats treneris tokią mintį giminės susitikime užmečiau, kad dukra į futbolą leisiu, tai sakė, pasidaryk sūnų. Ir tada vaiką žalok, nežalok, nu, vesko, mergaitės nežalok, taip net išsireiškia. Aišku, juoko forma, bet požiūris va toks, kad, nu, merginoms vietos aikštėje ir futbole nėra. Tai kaip pačiai? Dusitose tai nebuvo tokio požiūrio. Nes tėtis kad... treneris buvo, tai neleidė. Būtent, nebuvo leisnis toksai požiūris tiesiog. Bet, na, taip, iš... mokykloje kokioje, tai tikrai buvo problemų. Ne tik, kad problemų, bet buvo keista, visi nesuprasdavo. Bet čia Lietuvoje toks, man atrodo, stereotipas yra toks, jisai yra pagrindas viso to moterų futbolo, vat ir dabar kalbi su kolegom, kurie treniruoja moterų komandas ir jauti tą tokį, sako, pavyzdžiui, jeigu tevam ten atvežti dar yra netoli, arba vaika, mergaitė, pavyzdžiui, pati gali ateiti, tai reiškia, viskas gerai, bet jeigu tevam yra kažkokių sunkumų, prasideda reikia vežioti treniruotis, tai tada ten tėvai biškiai kitaip žiūri į tą sportą ir apskritai nelabai nori ten skatinto vaiko sportuoti būtent futbolą. Tai va. Na, šiaip, aš tai nusivyltas požiūriu Lietuvos žmonių į sportą. Sportas tai toksai kaip, jeigu tu nieko daugiau nesugebi, tai tu sportuoji. Ir jeigu pasakai, kad tu sportuoji savo laiką praleis sportuodamas, ir tau sportas svarbus, tai maždaug tave žiūri, nu tai parkšelis, nieko matyti daugiau nesugeba daryti, tai sportuoja. Tai aš irgi mokykloje, man yra buvo pasakyta, kad susidėliot prioritėtas reikia. Kodėl pamokų nelankai, kur čia į gintrą kažkokia važinėjai, vaikelė atsigau, kas yra. Tai liūdna iš tikrųjų, nes galbūt kažkurios vaikus ir tokie dalykai, gal jie iš tikrųjų pagalvoja, kad taip ir yra.
nėra ateities, sportas neturi ateities. Tai turi mokytis dar kažką daryti. Bet su pačia ateitimi, vat irgi klausimas būtų, Ispanijoje kaip ir tas pats merginų futbolas moterų yra profesionalus, aš kaip suprantu, mokami atlyginimai ir taip toliau. O kaip Lietuvoje va, ta situacija? Gal tas požiūris dėl to ir yra, kad nu, kaip ir supranta žmonės, kad nu, tu neišgyvensi iš futbolo, jeigu nepateksi į užsienio komandą? Taip, Lietuvoje tai vienintelė komanda yra Gintra, kuri moko žaidėjams pinigus moterim. Bet kita vertus, A lygoje ar dideli labai atlyginimai yra? Niekas nežino. Vyru A lygoje? Nenorėčiau spėti, bet... Čia kažkas, ar ne per mūsų laidą sakė, kad 5000 alga... Ai, ne, mačiau, kaip Vilma Venslovaitė nekalbino čia per televiziją ir žurnalistas klausė, sako, vidutinis atlyginimas A lygoje 5000 eurų. Ne, Tomai, čia per daug, žinau, kažkaip kaip buvęs Žalgirio komunikacijos vadovas. Ne, aš suprantu, aš tą prasme noriu pasakyti, kad vat, žmonės, kurie viduje nėra, vat, ir galvoja, kad algos tokias. Čia mėnesinis biudžetas visų žaidėjo, Tomai. Su premijom. Bet, Liucija, na gerai, mergaitė auga Dusetose, žiauriai mėgsta tą futbolą, spardo kamuolį. Kada ateina tas kažkoks lūžis, kai supranti, kad tu ne tik tai nori tą kamuolį spardyti laisvalaikiu, bet ir daryti tai nuolatos, galbūt, kad tai būtų tavo gyvenimo darbas. Ir tai, kada supratai, kad futbolas gali būti pragyvenimo šaltinis, ne tik tai kažkoks hobis? Negalėčiau tiksliai pasakyti, bet spėju, kad kokių 14 metų gal buvau. Kai, vat, supratau, žaidžiau A lygoje jau tuo metu, su Žalgiriu berods. Ir kažkaip pagalvojau ir su tėčiu pradėjom kalbėti, kad būtų smagu išvažiuoti kažkur kitur žaisti. Nes vis tiek jau mačiau, kad yra kitose šalyse daug geresnis lygis ir norėsi pabandyti. Ir šiaip, kas įkėpė tai Gintro iš tikrųjų, nors keista taip sakyt, bet vis tiek dalyvavo čempionų lygai. Atvažiuodavo komandą žaisti į Šiaulius. Pati važiuodavo į varžybą žiūrėti. Tai žiūrėdavau ir galvodavau, argi aš negaliu žaisti tam lygį. Tai tikrai galiu. Tai taip supratau, kad reikėtų ir bandyti, nes tikrai labai norėjau. O kaip atsirado tą galimybę išvykti į pačią Ispaniją, pavyzdžiui? Tai irgi visų pirma, tai dėl to, kad žaidžiau už Gindrą čempionų lygoj, o čempionų lyga yra visiek gera terpė pasirodyti, visiek yra stebima ir po to gali tuos momentus geresnius kažkam parodyti, nes iš A lygos tai tas momentas būtų superinis geras momentas, bet tu žaidai A lygoj, kur neįdomu niekam, ką tu padarai kažkai mėgėjai lygoj. Tai, žodžiu, dar tiek didesnė to žaidimo čempionų lygoj buvo. Na, išvažiu iš pradžių į Levantės peržiūrą, tai čia per išis buvo suorganizuota labiau. Ir, nežinau, po to ten visai gerai sekėsi ir susiradau agentą, o agentas, mano agentas yra Ispanijoje pakankamai populiarus, turi daug ryšių ir turi daug žaidėjų, labai gerų žaidėjų. Šiuo metu mano agento yra viena žaidėja, kuri yra pasaulio geriausia vartininkė. Tai jisai vis tiek, jisai turi daug žaidėjų ir visas turi klubus ir visas žaidžia. Ir tai man jau pačiai realiai nieko daryti nebereikėjo. Paprasta buvo. O koks jausmas atvykus vat, į tą kitą lygį, iš Lietuvos vis tiek tu matėjai vienokį požiūrį, tenais vis tiek atvažiuoja ta aplinka profesionali, kultūra kitokia. Tas vis tiek žaidėjo vertinimas, moterų futbolas, jau nekalbu apie vyrų futbolą, tai kaip, koks jausmas, kaip vas nesieki savo svajonės, jinai ranka, ją ranka gali pasiekti ir paskui net pasirašai, kaip suprantu, kontraktą, ne su Valencijos, ar ne su Valencijos buvo, kažkur turėjai kontraktą su gera komanda. Pirmiau pasirašiau su Zaragoza. Tai koks tas jausmas, kada tu atvyksti iš Lietuvos, kur buvai va, tam lygiai su tėčiu ir draugais, paskui ten Gintra, o galiausiai va, ten šoki į aukštumas? Į top 5 čempionatą. Na, buvo labai baisa, iš tikrųjų. Atsimenu, žiūri jaudinus. Bet po to įpratau ir nieko ten stebuklingo. Be to, kad lygis žymiai aukštesnis, nėra nieko kažko labai ten neįmanoma. Aišku, lygis aukštesnis, požiūris geresnis, bet aš to ir tikėjaus. Aš važiuodamai užnau, kad tai bus, dėl to labai džiaugiausi ir to norėjau. Tai nežinau, nuvažiau ir viskas gerai buvo. Tik su kalba buvo pradžiai labai sunku. Kaip dabar? Kepasa, Manjana,
Kaip ten tie... Dabar tai nėra problema, viskas. No comprendo. No comprendo. Bet, Liucija, Ispanijoje irgi nebuvo viskas taip paprasta, taip? Nes su Saragosa kažkaip tenais užtruko tas transferas, berods ir nebuvo transfero, paskui buvo Tenerife, buvo Sevilija, kur irgi nebuvo taip paprasta įsitvirtintam aukščiausiame Ispanijos futbolo lygyje. Tai tikrai, kas ten buvo per problemos? Tikrai nėra paprasta, labai didelė konkurencija, labai daug žaidėjų, visos labai geros. Ir visos vieno lygio maždaug. Ir maždaug, ką tu gali pasiūlyti komandai, kuri turi ten tiek žaidėjų. Ir nežinau, visos turi reputaciją, kuriom daugų metų yra žymios. Tai iš karto toksai, na, pasijaučiu kartai tokia iš Lietuvos, niekam neįdomu, grinai, nu kas tu čia, iš kur tu čia, iš viskas esi. Bet, nu, tai Zaragosai buvo dėl to, kad man 17 metų tada buvo ir nesimokiau Ispanijai. Tai gausiu taip, kad negaliu žaisti. Negaliu turėti profesionalus kontraktą dėl to, kad nesimokau ir nesu pilnametė. Tai maždaug nelegalu buvo. Tai kol aš ten gavau dokumentus ir užsidarė langas, tas, kur įrašyti žaidėjas ir nebegalėjau žaisti metais. O po to perėjau į Tenerife. Kanarai, Saulė, jūra. Tragedija. Tragedija buvo. Komanda tokia labai direkto, kaip sako ispanai, labai tokia tiesioginė. Nu, jėgos futbolas buvo. Aš net nežinau, kodėl aš ir pasirinkau tenais eiti. Gal neturėjau kitų pasirinkimų. Turėjau tikriausiai. Nežinau, mano agentas labai norėjo, kad tenais eičiau, nes irgi treneris, su treneriu buvo geri draugai ir treneris irgi labai norėjo, kad atvažiuočiau. Tai visai nepritapau, visai ne mano stilius. Realiai aš visiškai nereikalinga žaidėja būtumės. Tai ir nelabai žaidžiau. O po to jau prašiau agentą, kad sakau, aš nebenoriu čia būti. Greičiau pakeis klubą, tai pusės metais į Sevilę. Irgi į Sevilę nuėjau. Sevilė tai visai gerai sekėsi, iš tikrųjų. Nu ir skamba neblogai Sevilėje. Tai šiaip futbolo mastelės, tai ir vyrų komandos, ir moterų komandos gan ryškios yra. Na bent jau vyrų tai Europoje, moterų tikriausiai Ispanijoje irgi nėra tokia pastumdėlė. Tai Sevilijoje pusmetis ir viskas. Taip nebuvo ten pratysimo. Na irgi, žaidžiau per mažai. Galvoju, man yra 19-20 metų ir aš noriu žaisti, nenoriu sėdėti ant suolo. Neužtenka man ten 15 minučių. Nu, galėtų užtekti, bet norėčiau daugiau žaisti. Pagalvau, geriau eiti į žemesnę lygą, bet ir daugiau gauti laiko. Nes ta žemesnė lyga irgi yra profesionali, tai yra visos žaidėjas yra profesionalios, gauna algą. Sąlygos labai geros, tos pačios praktiškai. Na, Sevilijoje tai aišku geresnis buvo, nes Sevilija kartu su vyrais, tai sąlygos ten buvo tobulos. Jūs toj pačioj bazėje treniravotės, kur ir Sevilijos vyrų komanda? Esu buvęs, vaikinai. Mačiau tą bazę iš arti, labai tikrai. Aha, labai gražiai. Iš tikrųjų, į Sevilę tikrai norėčiau grįžti, nes tikrai patiko ir komanda, ir pats miestas. Ir žaidimo stilius viskas buvo visai gerai. Tai dabar... Gal dar sugrįši truputį patirties daugiau, va, kaip ir sakai, tikslas daugiau žaidybinio laiko, daugiau patirties gaut ir atgal. Taip, mes su treneriu taip ir kalbėjom, kaip išsiskyrėm. Dar vis tas pats treneris Sevilė treniruoja. Tai jis irgi sako, nu, viskas su tavim gerai, bet nu, aš nepasitikiu savim, tai taip nežiūrėjau taip gerai, kaip galėčiau. Tai sako, eik į žemesnę lygą, gausi laiko, pradėsi pasitikėti savim ir galėsi grįžti. Tai, nežinau, pažiūrėsiu. Liutė, dabar toks klausimas kaip iš trenerio pusės. Vis tiek, aš kaip suprantu, ten visos merginos jau pradeda futbolo treniruotes lankyti nuo mažens, neįsivaizduoju, kaip čia pas mus dabar nuo 5-4 metų, tai ten turbūt panaši situacija. Ir ar jautėsi tas skirtumas, nu, pavyzdžiui, pati nelankiai tų treniruočių tokių reguliarių su vaikinais, sakei, vieną kartą pasportuoji, paskui nevažiuoji į tas treniruotes, ar netruko techninės bazės, nu, visko? Lygis kaip ir aukštas, kaip tenai nuvažiavus prisitaikyti žaidimas greičiai. Ar teko individualiai dirbti papildomai, kad nu, įsipaišyti į tą lygį? Kaip viskas ten? Technikos, va, iš technikos pusės, tai tikrai man netrūksta technikos. Netrūksta. Kaip tik sako, net Ispanijai aš skaitausi labai technišką žaidėją. Nes, nežinau, technika vis tiek mano stiprybė yra. O dėl tų treniruočių, tai negerai suprato.
aš nevažiuodavau į Uteną su, va, su oficialiais berniukais treniruotis. Aha. Bet šiaip mes kėmė žaisdavom labai daug. Ir žaisdavom po 2 valandas. Ir tik žaisdavom, daugiau nieko nedarydavom. Nedarydavom jokių pratymų. Nu, tai ir čia gal skamba, čia gal skamba prastai ir dabar jau nebesuprasti trenerį, bet iš esmės, kuo tu ilgiau žaidi, tu tiesiog geresnis daraisi, nu, technikos prasme. Tai Ispanijai dėl technikos tai tikrai nebuvo problemų. Tik tai, aišku, greičiai tai, na, visiškai kiti negu Lietuvoje. Tai pradžio toks tai šokas buvo, kaip nuvažiavau į Zaragosą. Buvo šokas. Bet nepasakyčiau, kad nesusitvarkiau tuo metu. Tikrai susitvarkiau. Liucija, dabar girdžiu, kad buvo šokas iš Lietuvos nuvykus į Ispaniją. O iš Ispanijos grįžus į Lietuvą ir žaidžiant Utenos komandoje, žaidžiant A lygoje, nebuvo 2-gubo ar 3-gubo šoko, kai, na vis tiek, pripažinkime, aš sužinojęs, kad grįžai į Uteną, į Lietuvą, į būtent Utenoje, buvo žiauriai nustebęs, galvoju, kam reikalas, kaip čia suprasti. Dabar kaip Golubickas grįžo į Dainavą, panašiai. Na, panašiai, taip, bet Golubickas, tarkime, ten buvo nuomos sąlygomis, taip. Liucija, aš kaip suprantu, tiesiog buvo kažkaip karantinas tuo metu, Ispanijos čempionatas, ta antra lyga suspenduota, sustabdyta ir nieko veikti, tai va, į Lietuvą. Ir kodėl Utena ir kas čia nais Lietuvoje? Koks tas pasaulis? Na, tai buvo pavasarį, nutraukė lygą. Iš pradžių dar tikėjomės, kad pratęs po kažkiek laiko, po to nutraukė, tai sakau, viskas, aš važiuoju namo, ką aš čia sėdėsiu. Aš noriu vis tiek, na, jau geriau namuose būti, negu būti sėdėti, kur net negalima į lauką išėti. Tai grįžau namo ir nieks nežinojo, kada prasidės kitas sezonas. Gal jis vis niekada neprasidės. Ispanijai turėjau minį. O Lietuvoje kaip ir viskas dar buvo normaliai vyko. Tai sakau, aš geriau prisijungsiu žaisti, negu sėdėsiu ir nieko nedarysiu. Net ir geriau prisijungsiu žaisti prie Utenio, negu niekur nežaisti. Čia jeigu kas dabar klauso, galvoja, nu gerai, Utenis, ko čia dabar tą Utenį linksniuojate? Tai prieš tai, kai Liucija prisijungė, Utenis jau buvo sezonas žaidęs A lygoje Utenio merginos ir buvo nelaimėjusios nei vienų rungtynių. Aš net nežinau, ar buvo bent kokį tašką iškovojusi iki tol. Ir jau su Liucija antrose rungtynėse iškovoja istorinę pergalę. Bet vis tiek, Liucija, na taip, iš Ispanijos, iš to pasaulio, kuriame futbolas žaidžiamas aukščiausių lygių, vėl grįžti į Lietuvą. Tai nebuvo to 2-gubo ar 3-gubo šoko. Kaip jauteis? Aš žinau, ko tai bus. Tai šoko nebuvo. Aš nieko ir nesitikiu. Ir nieko nesitikėjau iš Utenos komandos ar Utenos mergaičių. Aš atėjau tiesiog. Nenoriu sakyti dėl savęs, bet na taip, dėl savęs, nors man ten didelis pliusas ir nebuvo, bet nežinau, tiesiog norėjau. Ir važiuoti į Gintrą, tai, nu, o ką Gintroj? Nu. Lygiai taip pat, ar aš Utenį žaidžiu ir dar bent jau Gintrai, nu, prieš Gintrą man žaisti yra sunku Utenos komandai, ar žaisti su Gintra prieš Utenį? Pasivaikščiau. Ir tai aš vis pasivaikščiau, tai aš jau pasirinku tą variantą. Taip, suprantam. Aš dar pagalvojau, vis tiek, esi ambicinga, turi tokio sportinio pykčio ir kai 0-14 tave traiško tavo komanda Gintra, nu, kaip jaustis tokioje situacijoje, ta prasme, nu, nėra čia tokio beviltiškumo, sakėma, kad čia tu verskiais per galvą, daryk, ką nori, nu, tu nenugalėsi Gintros su ten. Jo, bet, nu, tai visi iš anksto tai žino jau, tokio realybė Lietuvoj, A lygoj. Žaidžiam prieš Gintrą, tai kitose komandose esu daug girdėjus, kad kitose komandose žaidžiant prieš Gintrą žaidėjų net nesusirenka tas varžybas. Nes nu, nieks nenori žaisti prieš Gintrą. Bet Utenį ateina daugiausiai žaidėjų, kai reikia žaisti prieš Gintrą. Tai man tai tos mergaitės šiaip stebina, aš nežinau, net. Nebuvo nei pikta, nei graudu, nu, taip yra, toks lygis. Ar žaidžia ten Gintroje žaidžia legionierės, kurios gauna algą, jau nežinia, kiek metų žaidžia futbolo profesionaliai, ar žaidžia kažkokia mergaitė 13 metų, kur iš vis ką tik pradėjo žaisti. Aš čia, kai girdžiu, man tu žiauriai skamba, kad prieš geriausią Lietuvos komandą, net kai žaidžiantį čempionų lygoje, tu turi šansą išmėginti save. Nu, aišku, suprantu, kad tai nebus malonus procesas išmėginti save, vis tiek, nu, tai kažkoks iššūkis. Nu, tikrai, aš norėčiau eiti pabandyti, gaučiau ten tų lasdų ar dar kažko tenais. Pamozuotų ten aikštę, į veidų po aikštę, bet bent pabandytum, o čia girdi, kad bijo, nenori eiti, va tas šiek tiek šokiruoja. Šiaip tai iš tikrųjų tas varžybos yra visai nieko, nes tu neturi ką prarasti. Eini tiesiog žaisti, kaip bus taip.
Taip, labai klausau ir toks tavo labai racionalus požiūris į viską. Matau į patį procesą, į tobulėjimą, į tą futbolą ir tokie sprendimai skamba labai teisingai tavo. O kaip yra, vis tiek žaidi rinktinėje, kaip yra žaidė ir jaunimo rinktinėse teisingai Lietuvos. Tai kaip yra situacija bendrai, vat Lietuvos futbole, kai susirenkat į rinktinę, geriausios to amžiaus žaidėjas, dabar jau nacionaliniai žaidė, tai koks jausmas tenais, ar irgi žaidėjas masto panašiai kaip tu, ar pamatai kažkokias tendencijas geras, blogas, ir vat iš tos virtuvės irgi labai įdomu būtų išgirsti. Visko yra. Ne, irgi, vat irgi, aš nenoriu daug tikėtis. Gerai, žaidžiu profesionaliai, aš gaunu algą ir siekiu kažko, stengiuosi, o tarkim, vis tiek Lietuvoj nei vienas to žaidėjas negauna algos. Galbūt iš Gintros kažkurios gauna, nesu tikra. Arūnas Klimavičius sakė, kad nei viena Lietuvos futbolininkė Lietuvoj negauna algos. Nėra profesionali žaidėja, neturi profesionalaus kontrakto. Na, tai va. Gauna maistpinigius arba dienpinigius, tokia forma tą atlygį. Taip. Tai, tarkim, norėt iš tų žaidėjų, kad jos atiduotų visą save, yra nesąžininga tiesiog. Dėl to aš ir kažkaip, nežinau, tas lygis tai nėra, kad labai tragedija būtų. Tikrai jis pakylęs yra, sakyčiau, ypač dabar, kai pradėjom su belgais treniruotis. Mhm. Tai vis tiek, šiaip po biškį į viršų eina ta kreivė. Bet, na, tai tiesiog tai yra neprofesionalas žaidėjas. Ir tu negali atiduoti visus savęs, kai tu negauni pinigų ir iš vis žaidi dėl savęs, o savaitgalis mėgėjiškai. Tai... Bet tokiu atveju tu žaidi už rinktinę, ar nėra tokio postumio, kad tu žaidi už Lietuvą ir galbūt ta finansinė dalis jau tuo metu nėra tavo galvoj, kai tu atvažiuoji už rinktinę žaisti? Taip, be abejo, matosi, tai užtenka pažiūrėti varžybas vis tiek, kad ir kaip mums sekas žaist, kad ir mes gaunam daug įvarčių nuo tokių važuovių kaip Belgijos, bet vis tiek visos žaidžiai stengiasi ir nu, padaro, ką gali, bent jau tuo momentu. O tavo nuomonė, kaip yra dabar labai daug kalbama, vat, ir tas pats Arūnas minėjo Klimavičius, kad pasaulyje labai daug investuojama, auga potencialas moterų futbolo ir palyginus va dešimtmetį kokį, ar Lietuvoje tu matai teigiamus pokyčius, kažkaip auga tas futbolas, ar paskutinį metu sėki, kas vyksta Lietuvoje ir kaip tu galvoji, ar kažkada galim mes pasiekti, va, kad bent jau išsilygintų lygis kaip su vyrų futbolu, kad būtų tas... Irgi požiūris teisingas, tie profesionalus kontraktai ir daugiau tų klubų, daugiau žaidžiančių mergaičių ir taip toliau. Na, manau, kad susilyginti su vyrų futbolu Lietuvoje tikrai galim, nes tai nėra kažkas labai atitolę, be to, kad pinigų nėra tiesiog moterų futbolu. Bet tuo, kad tarp 10 metų skirtumų, na, aš dabar nežinau dabartinės situacijos mažų mergaičių, nežinau, kaip vyksta čempionatai. Bet kai buvau maža, tai buvo labai prastai, nes mes neturėjom reguliarų čempionatų. Nuvažiuodom vieną dieną toksai čempionatas, arba vieną, arba dvi dienas. Nuvažiuoji, suždi daug varžybų per vieną dieną, laimi, nelaimi, ir tada geriausia atveju nuvažiuoji į finalus kitą dieną. Ir baigės čempionatas. Tai kas čia pa čempionatas? Kiek varžybų per dvi dienas suždi visą ten pusės metų, ką tarkim pusę metų žaisti per dvi dienas suždi. Tai žiauru būdo. Tai aš dabar tikiuosi, kad jau nebe taip yra, tikiuosi, kad reguliariai žaidžia. Na, aš dabar matau, kad yra merginų elitinė lyga, yra mergaičių 7 metų, 9 metų čempionatai. Jie yra, aišku, tiesa, negaliu pasakyti, kiek jie yra efektyvūs, kiek tenais jie yra lankomi, teisingi ir sąžiningi, nes nepasakys, kad būna tikriausiai, kad galima ir prirašytus rezultatus, ir neprirašyti ir panašiai. Bet aš pagalvoju apie mergaičių futbolo problemą. Gal nai yra tame, kad masiškumo trūksta. Nes Vilnius, toks didžiulis miestas, sostinė, 500 000 gyventojų, o perots yra tik tai 2 mokyklos, tai yra moterų futbolo akademija Žalgiris ir futbolo mokykla Bitės, kurios
oficialiai arba realiai dirba su mergaitėmis. Ir ten beje treniruotės komandos. FK Vilnius dar yra Evaldai. A, taip, FK Vilnius. Dar yra kažkoks kitas Žalgiris, kurie lygtai susipyko MFA vieni su kitais ir ten yra atsiskyrę dabar. Čia man naujiena. Bet aš iš tiesiog skaičiuoju tas mergaitės oficialiai besitreniruojančias nuo mažiausio iki didžiausio ir gaunasi keli šimtai tik tai. Tai tas masiškumo klausimas yra labai didelis. Iš kogi atsirinktas mergaitės, jeigu tu pradinėme etape turi vos kelis šimtus mergaičių. Tai galbūt Liucija apstaiva kaip ir fenomenas, kaip išimtis iš taisyklės. Nes realiai tai gal ir nėra to pagrindo moterų futbolui klestėti, nes realiai nu, mergaičių futbolas yra nesutvarkytas. Ir nėra iš ko atsirinkti ten tų žaidėjų. Nėra ką lipdyti tam aukščiausiame lygį. Ir man atrodo, Liucija yra kažkur intervenu, kai neblogai pasakiusi, kad kol iki tam tikro amžiaus, 14, 15, 16 metų, dar tas Lietuvoje mergaičių futbolas lyg ir būdavo toks daugiau, mažiau na, konkurencingas kitame europiniam kontekste. O paskui kažkur tos mergaitės dingsta. Tai gal gali prisiminti išplėtotą mintį, tai kas ten vyksta tą mergaičių futbolą? Aš nežinau, kas tiksliai vyksta, bet iš savo patirties tik taip pastebėjau, kad kai buvom U15, U17, tikrai turėjom konkurencingą rinktinę ir žaidėm prieš stipres rinktinės, vis tiek susitikdom kartais ten kokias Portugalės, dar kažką. Taip pralaimėdom, bet nebūdavo blogai. Tikrai galėdom žaisti su Ukraina, esame vienas žaidė, bet tikrai tai nėra, būdavo taip visai gerai, turėjom gerų žaidėjų ir aš tuo metu galvojau, kad na va, visas toliau sportuos, toliau žais futbolą ir turėsim gerą rinktinę moterų. Nes vis tiek sugaus patirtį per metus, dar patobulės kažkiek. Ir po to buvo taip, kad dauguma tų žaidėjų tiesiog mesdavo futbolą. Baigėsi mokyklą, nebepatogu kaip ir lankyti, turi lankyti universitetą. Nėra kažkaip arti kažkokio klubo, kur galėtum eiti. Tai taip. Nepatau kažkaip ir visos taip atėjai, nebenoriu, nebegaliu ir baigėsi futbolas. Ir lieka tik tai likučiai. Moterų rinktiniai lieka tik tai, nu va, kas norėjo daugiau sportuoti. Entuziastės didžiausias. Taip, entuziastės. Tai čia yra liūdna, nes jeigu visos būtų lankę, visos tos, kurios aš pažinau, su kuriam kartu žaidėm, tai dabar moterų rinktiniai būtų konkurencija žymiai didesnė. Būtų žymiai, manau, turėtumėm žymiai geresnių žaidėjų. Bet kartais vyrų Lietuvos futbole sunku išvelgti ateitį. Taip, kartais, kai treniruojas, galbūt paauglystė ypatingai, galbūt tu nematai, dėl ko tu čia stengiasi, kai tas lygis toks futbolo mūsų yra, jeigu neišvažiuoja niekur kitur, nėra tikrai aukštas. Tai moterų futbole, merginų futbole, tai tu gali suprasti, kad iš vis nėra siekiamybės kažkur patek, nes tiesiog nėra kur patek, ką tu pateksi ir mokamai. Komandai kažkokio, nu, ta prasme, nėra to stimulo, kur patekti, kur aukti, ir kol to nebus, tai tikriausiai, vat, gal Šiauliuose galėtų atsiras, nors girdėjau irgi, kad Gintra, man atrodo, nelabai investuoja į mergaičių kaip klubo kūrimą, ta prasme, nėra ten investicijų į tą vaikų futbolą, tai vadin, galim. Tai kol to nebus, tai tikriausiai tas futbolas ir bus, tokioj vietoj. Ir galbūt šitą vietą galėtų būti iš Lietuvos futbolo federacijos kažkoks postumis, kažkokie, gal galėtų būti fondas, kur galėtų mokėti tos pačias algas profesionaliom žaidėjom, ne klubas, o dalinai tenai su federacija ir taip skatinti tą futbolą. Arba kažkokių kitokių mechanizmų sugalvoti. Čia tiesiog pamąstymai. Tu čia random metėjai minčių tokių, aš nespėjau sirašinėti, žinot. Ne, bet iš tikrųjų, žiūriu, reikėtų kažko, nes dabar tai grinai nebėra tikslo. Baigi mokyklą, nu visą gerą futbolas, nes... Nu, ir dabar... o Gintra negali tapti tikslų, nes tarsi tai tramplinas į užsienį gali būti, taip? Tai gerai. Tu su Barcelona žaisdama ir paskui bats Ispanijoje atsidūrė. Taip ir būna, tos panelės, kurios nori toliau sportuoti, ką jas daro, tai arba eina, nu, į kokį Kauno Žalgirį, bet... Kauno Žalgirį tavo pinigų nieks nemoka ir tavo mokslo neapmoka ir nieko ir būtų neduoda. Tai ką, jinai Gintra, dauguma geriausia žaidėjai, jinai Gintra. Bet aš dar tokiu atveju matau, kaip pavyzdys atvaro kokią nors užsienietę legionierę pas tave, jai mokamas atlyginimas, jai sukuriamas sąlygos, o tu žaidi ten, tarkim, nemokamai arba uždien pinigius. Tai kartais turbūt tą savivertę susviruoja ir tu pradedi galvoti, ar čia tikrai dar kažką verta. Aišku, jeigu esi jauna žaidėja,
viskas ok, ir jeigu tu dar kažkur nori aukti, bet jeigu tau jau vis daugiau metų ir tu realiai suvoki situaciją, tai tikriausiai tada jau yra sudėtinga. Tai taip, taip ir yra, nes vis tiek lietuvės nenori sakyti nuvertinamos, bet nelabai sąžininga iš jų pusės yra, nes gerai legionierė atvažiuoja, taip, bet ar jinai yra tie geresnė, kad jinai nusipelno algos būtų, kad jai viskas būtų suteikta, o lietuvaitė ne, nors lanko tas pačias treniruotės, žaidžia tas pačias varžybas, visiškai tiek pat darbo įdeda. Tai nelabai sąžininga. Liucija, tau idėja savo agentui parodyti lietuvaitės. Gali būti irgi savotiška agentė ir tai, tramplinas. Tai aš dariau jau taip. Nu va, matai. Kaip sekėsi? Nu, bramba. Nelabai. Reikia dar iš tų pačių lietuvaičių norą, kad būtų norą kažkur važiuoti. Nes jo nėra dažnai. Ir netrasios galbūt. Taip, ar baimė, ar nenori palikti Lietuvos, nes arba esi labai jauna ir nenori, arba esi jau kaip ir per sena, nu, nebenori užvažiuoti. Tai Liucija, gal baigusi karjerą savo akademiją įkursi? Tomai, kokia dar karjera baigus? 20 metų, merginė. Ne, tai aš jau į ateitį mastau. Tai gal gali galvoti. Pasakys, ir automatiškai jau mintis žmonių kitokias, va reiks mergaitę į futbolą leisti. Gražu būtų. Jo, dabar idėjų pasisemsi iš Ispanijos, pamatysi, kaip ten dirbama su merginomis. A, bet aš dabar, žiūrėkit, aš dabar Tomo mintį gaudau, iš tiesų vaikinai tarsi ir turi ką lygiuotis, taip, na, tu gali norėt būti, pavyzdžiui, okei, ten Messi, Ronaldo, mes, nu, visi norim būti, bet Lietuvoje, ten Darbekovas buvo, Ivanauskas, Jankauskas, Šemberas, Danilevičius, nu, tu kažką matėjai, tu kažko norėjai būti, ne? Aš moterų futbolą sakytų, tai, o ko tu mergaitė nori būti iš moterų futbolo Lietuvos, aš sakyčiau, nu, realiai nežinau, ką pasakyti, tiesą sakant. Bet mergaitės žino, tom, kuriom reikia, to žino. Tai gerai, Liucija. Žino Veličkaitė, Kaselytė, Neverdauskaitė, dabar ir Rimantė žinom. Tai... Kažkada buvo sesės Imanalyjevos, taip pat man reikės ryškios ir matomos ir žinomos. Tai aš kai buvau mažesnė, tai va tada Imanalyjevos buvo top žaidėjas Lietuvoje. Juk, man atrodo, viena iš jų iki šiol dar žaidžia rinktinėje. Tai Oksana. Dabar jau porą rinktinių nebebuvo atvažiavus, bet dar nesenai žaidė. Mhm. O su Rasa pati žaidžiūdė. Va, tai reiškia viso to mergaitės, kurios lanko futbolą, jos žino, kas žaidžia tą futbolą Lietuvoje ir turi į ką lygiuotis. Tai klausimas tik tai tie, kad kaip paskui iš to lietuviško konteksto išbristi pasaulinį, europinį bent jau, sakykim, kontekstą. Kaip žengti. Tai aš suprantu, pačią abejonių nebuvo dėl savo noro, galimybių 17 metų išvykti į Ispaniją vienai, nes, nežinau, ten tėvai giminės likti nelydėjo niekas. Taip? Ar tai, negi čia taip baisu? Negi kitos merginos tiesiog dėl baimės, dėl nežinomybės to netrįsta padaryti? Ar čia vis dėlto yra meistriškumas, kad tu turi turėti ne tik tai noro, bet ir talento, techninės galimybės kažkokias, sugebėjimus pagaliau? Nežinau, šiaip nebuvo tai baisu ir nemanau, kad čia yra labai sėtinga ir neįmanoma. Tikrai taip nėra. Ir tikrai Lietuvoje yra žaidėjai, kurios galėtų išvažiuoti ir dabar. Rimantė? Bet Rimantė, ir ne tik Rimantė. Nereikia važiuoti aukščiausio lygą kur nors. Galima važiuoti į žemesnę lygą ir po to bandyti ten gerai pasirodyti ir tada išvažiuoti kažkur geriau. Tai nežinau, gal baimė, nepasisekimo baimė, kad nepasiseks. Nežinau, ryšto trūkumas. Nes tikrai, arba galbūt atrodo viskas labai neįmanoma, bet taip nėra. Tikrai. Bet kaip pati sakai, agentas irgi daug ką lemia. Tai reiškia, galbūt labai svarbu ir turėti ir patikimą žmogų, agentą, kuris galėtų tau padėti. Tai taip, nes čia labai daug žaidėjų yra. Tai su klubu pačiam žaidėjui kontaktuoti labai sunku ir tikrai praktiškai neįmanoma, nes niekas nei atrašo, nei kažkam įdomu. Reikia turėti agentą. O mums irgi būna parašo iš Afrikos, iš visur, bet mes netrašom. Tai va, tai niekas netrašinėja. Jo, vaizduoju tiem klubam tokiem, tai turbūt rašančių iš vis tūkstančiai yra. Ir jo, nekreipia dėmesio tiesiog. O kaip tavo nuomonė, kur yra futbolas Europoje ar Amerikoje yra geresnis lygis, nes dabar vat,
kažkada ir pačiam teko matyti, kiek mergaičių žaidžia Amerikoje ir ryte viešbutėje stovint, kad ten ruošiasi turnyrui pačios mažiausios, kokių 7-6 metų mergaitės atvažiavusia su šeimom į kažkokį miestą, dalyvaus turnyre dideliam ir ten visi džiaugiasi futbolu ir tėvai laimingi ir tas futbolas man pasirodė ir šiaip kiek mačiau, kad tas futbolas lygtais tenais labai labai yra aukštam lygyje. Tikrai ir buvogi kažkokios rungtynės argi net moterų futbolas stebėjo ten 80 gal tūkstančių žiūrovų, jeigu nedaugiau, finalinės. Tai reiškia, kažkur yra tas lygis geras, tai vat kur yra geresnis Europoje, nes futbolo vienareikšmiškai visi žino, kad nuo čempionų lygai yra elitinis turnyras ir čia nėra ką lyginti. O kaip yra moterų futbolė? Futbolo prasme, tai vis tiek Europo lygis geresnis. Na, Amerikoje žmonės labai tokį net keistai gerą požiūrį turi. Labai daug žmonių susirenka ir visi palaiko. Tikriausiai masiškumas netgi didesnis yra Amerikoje. Ir tokia pagarba didesnė moterų futbolui. Nes rinkti nelabai gerai jų. Bet šiaip apskritai tai lygis tikrai Europoje geresnis yra. Bent man akim. Tai gal galim... Tarkyko, dar pridėsiu. Sakyt, ten susirinko 80 tūkstančių žiūrovų. Tai taip, bet ir Ispanijoje į svarbes varžybas ateina 60 tūkstančių ir daugiau. Ja. Galima nusimti kepurę prieš to. Tai reiškia, iškomunikuota blogai apie moterų futbolą Europai, Ispanijai, taip pačio, nes tikrai nesugirdėjęs tokių skaičių ir... Ne, tai čia va gal tas susidomėjimas, pats mes patys turbūt netiek domėmės moterų futbolų, už tai va gal mums ir yra staigmena. Tikrai taip. Kažką norėjau čia pridėti dabar apie tai ir pamiršau idėją. Ai, sakiau, kad dabar galim imti pavyzdį masiškumą, kaip pritraukti iš Amerikos, ne, nes tikrai ten nuo pat mažens pradeda sportuoti. Girdėjau Lietuvoje, dabar irgi mažėja tas amžius, kada jis pradeda eiti į futbolą, nes anksčiau sakė, ten 12-13 metų ateidavo mergaitė sportuoti. Dabar jau ateina ten 10-9 metų. Tai reiškia, jau po truputį ta riba eina žemyn ir anksčiau pradeda sportuoti mergaitės. Tai kažkokį turėtume tą rasti būdą, kaip pritraukti kaip Amerikoje, lygiai padaryti kaip Ispanijai. Tai vat, turim žmogų dabar jau atsakingą. Kas, Liucija dabar? Taip? Čia ką? Nu, viskas jau kaip ir nebėra, kur tau trauktis, mes jau nusprendėme. Bet iš tiesų, pavyzdžiui, tu jautis, kad galėtum po 10-15 metų, per tą 10-15 metų tarpsnį tapti Lietuvos moterų futbolo ambasadorė. Na, tokiu žmogumi, kurį krypsta visų žvilgsniai, kurie sako, o, noriu spirt kaip Bechemas, arba noriu spirt kaip, arba noriu pasuot kaip Liucija. O, taip, mergaitis, kad taip sakyti. Gal pagalvot? Savo būtų iš tikrųjų. Nes tikrai norėtų prisidėti prie gerovės, nors kažkaip. Nes dabar irgi norėtųsi kažkaip prisidėti, bet nelabai galimybė yra. Atvažiuoti rinkti negaliu, daugiau nieko. Dabar savo žaidimu, savo asmeniniu pavyzdžiu. Tik tai tiek, kad bėda ta, kad nedaug kas tą žaidimą mato. Pripažinkime, kad Lietuvos moterų rinktinė nėra matoma net ir Lietuvos to nacionaliniu lygmeniu. Tiesą sakant. Ir čia man vėl kliūna už akių Arūnas Klimavičius, berods praėjusiu metu rudenį su moterų rinktinė kreipėsi į federaciją, prašydamas suvienodinti teisės, bent jau finansinių atžvilgių, kad gautų vienodus atlygius Lietuvos vyrų ir moterų rinktinių nariai. Ar gaut atsakymą? Dar ne, dar laukiam. Laukiat. Atrankos ciklas baigėsi, na ką, galim ar palaukti dabar jau. Liucija, boikotuokit rungtynės, nors vienas ir atsirastas atsakymas greitai. Tomai, neprimokink, nes ir taip tavęs nemėgsta niekas. Nesakyčiau, kad nebuvo tokių minčių dėl, na aš gavau tiesiog nevažiuoti rinktinę. Bet nesinori nevažiuoti dėl pinigų irgi. Toks dvilypis jausmas. Bet tai tu esi tokia kaip kelrodė turbūt žvaigždė dabar mažom mergaitėm, kurios tu pat savo pavyzdžiui rodai, kad gali išvažiuoti, gali žaisti kitur, gali užsikabinti ir kažką pasiekti, vat būdama ne futbolininku, o futbolininkė. Tai ar dažnai gauni kažkokią žinutės, galbūt iš žaidėjų, jaunesnių, kai buvai pati Utenėje, va dabar grįžus, ar daug klausinėjo, didelis susidomėjimas buvo, ar jautiesi čia grįždama tokia, kaip jau mini žvaigždutė, žvaigždė, ar to nėra tokio, va, ažiotažo?
žinučių gaunu, ypač dabar gavau po to apdovanojimo, bet nėra labai didelis susidomėjimas tikrai. Galbūt Utenoj, tai vis tiek ten visi savi, visi pažįsta, tai nieko, jokia aš ten nežvaigždė. O Lietuvoje, tai irgi, aš nelabai Lietuvoje būnu, žinau, grįžtų į rinktinę, o rinktinė irgi visos savos, aš ten nežvaigždė, mes ten draugės. Gatvėse nepažįsta žmonės? Ne. Ne, ir futbolininkų net pažįsta, nieko baisaus, tiesą sakant, tai dar Lietuvoje. Nieko, Ispanija pažįsta, Ispanija žino, taip, savo miesto komandą vis laik žmonės žino. Nu, tada, Liucija, klausimas, o jeigu norėtume pasižiūrėti, kaip žaidė Lietuvos va mergaitės, lietuvės futbolininkės norėtų, ar transliuoja rungtynės, ar įmanoma pasižiūrėti, sėdint Lietuvoje rungtynės, kaip tu žaidė? Taip, dabar, kadangi ir pandemija buvo, tai pradėjo transliuoti reguliariai. Transliuoja namų varžybas per YouTube, bet išvykos varžybas irgi kartais transliuoja, bet jau nebe per mūsų kanalą, tai ten jau priklauso. Tai įmesk mums nuorodą, mes visada pasidalinsime, kad primintume žmonėms, kad yra moterų futbolas. Gerai. Kovo 21, man regis, ir bus rungtynės, taip, jeigu neklystu, štai su Deportivo Alavės. Taip, čia yra pirmos play-off rungtynės, nes dabar baigėsi pirmas ratas ir dabar laukiam. Šį savaitgalį turėsim laisvą dėl to, kad turėjom kažkaip palaukti, kol visi sužaist. Mhm. Ir dabar pradėsiu jau antras ratas. Kovosi dėl patekimo į primerą, ar realu iškovot tą kelią? Kovosim, bet dėl bet iškovojimo tai nepaskyčiau, kad labai realu. Nes keistai kažkaip šiemet gavosi. Yra dvi grupės, šiaurės ir pietos. Taip. Ir tos dvi grupės šiemet buvo suskirstytos dar į dvi grupės. Ir mes buvom šiauriniai grupiai. Ir kažkaip gavosi, kad žaidėm pirmą ratą ir visi tuos taškus iš pirmo ratą nešusi į antrą ratą. Ir mūsų grupai lygesnės komandos buvo lygesnio lygio ir mažiau taškų visi surinko tiesiog. O, pavyzdžiui, kitoj grupai, ten pirmos komandos susirinko daug taškų, o žemesnės ten mažai taškų. Ir dabar nešamės tos taškus, susitinkam su kitos grupės pirmom komandom ir jos jau turi už mus daug daugiau taškų. Mm. Tai mums jas pasivy dabar, reikia viską laimėti. Tai nelabai kažkaip, nelabai supratau, kodėl tai padarė. Tai sunku jau bus pasivyti dabar kažką. Kaip asmeninė statistika? Šiemet tai aš praktiškai nebuvau klube. Nes rudenį važiavau į rinktinės, išvažiuoju į rinktinę, tenais savaitę arba pusantros praleidžiu mažiausiai vienas varžybas, nes šiemet nebuvo pertraukų. Praleidžiu varžybas, grįžtu, tada praleidžiu kitas varžybas. Dėl to, kad grįžtu prieš porą dienų prieš varžybas, aišku, manęs net neregistruoja, nes aš viską praleidau. Na ir gerai, tada vėl prasitaikau, po to vėl išvažiuoju į rinktinę. Tai aš jaučiuosi, lyg net nebūčiau buvus klube šiemet. Ir po to susirgau COVID-u. O kaip klubas reaguoja tokiu atveju? Ar išleidžia į rinktinę? Ar... Man atrodo, negali neišleisti dėl reikalavimų. Bet reaguot gali. Reaguot, tai būt nepatenkinti, tai gali tokiu... Jo. Tikrai nebuvo patenkinti. Tikrai nepatenkinti buvo. Bet, nors sakau, negaliu nevažiuoti. Jeigu būtų draugiškos, tai tikrai nevažiuočiau. Pasirinkčiau oficialias klubo varžybas. Bet kadangi buvo atranka, tai kažkaip negalėjau nevažiuoti. Tai šiemet toksai sezonas, tai ten aš labai nepatiko ir nekartočiau tikrai. Taigi, tikėkime, šie metai ir šis sezonas bus kitoks. Mes jau čia visai smagiai pakalbėjom savo tą valandėlę. Liucija, na, aš kažkaip pastebėjau... Jau čia ne apie futbolą. Pastebėjau, iškodamas informacijos, Utenio puslapyje buvo tokia apklausa ir man užkliuvo už akių klausimas, kokiam koncerte norėtum sudalyvauti ir atsakymas buvo Queen. Aš prisipažinsiu, aš priblokštas, aš nežinojau, kad 21 amžiui jaunimas vis dar žino grupę Queen. O gal čia ne ta Queen, čia gal kažkas kito, gal kažko nesupratau. Kaip suprasti? Kodėl? Taigi legendinė grupė. Kas nenorėtų sudalyvauti tokiam koncertui? O ypač dabar... Mes stovykloje klausėm tų dainų ir tu dabar čia klausi. Vaikai irgi žino puikiai. Atsimeni, Tomai, ir Bartas sakė, kad klauso. Tai ką tėvai klauso, tar pats klausai, tai taip yra. Tai tėvai. Ir dabar aš vedu prie to, kad pasirodo vaikystėje buvo tokia sąlyga ne tik tai futbolas, bet ir muzikos mokykla. Ir mamos iniciatyva, kaip suprantu, ta muzikos mokykla pribaigė sėkmingai.
Tokio būtų pianinu. Tai ar sugruotum, pavyzdžiui, dabar užsimerkusi, ką nors iš Queen repertuaro? Pavyzdžiui, We Are The Champions pianino intro. Iš Queen tai nieko nemoka. Tikrai nemeluosiu. Bet, na, aišku, aš lankiau mokyklą, tai ten mokykloje negroji Queen, groji visokius klasikinius dalykus, Mozartus ar panašiai. Bet aš taip ir pagalvojau, va, ko gali būti kvinai ir pianina susiję, tengi Freddie Mercury taip gražiai soluoja ne, su tuo pianinu, ten, galbūt čia kažkas yra. Bet noriu pataisyti, jūs sakot, kad mama privertė, nu aš ten gal blogai išsireiškiau, bet taip nebuvo, aš pati labai norėjau ir pabaigiau pati mokyklą. Nu, tiesiog mama visą laiką labai skatino tą daryti, bet pabaigiau savo noru, tikrai nevertė. Ir pianinas kažkiek padeda futbole, ar čia vis dėlto nesusiję dalykai? Ritmo nežinau. Jautimą. Sunku pasakyti, bet esu skaičius tikrai, kad padeda, kad ritmo jautimas yra svarbus. Vis tiek reikia, nu, smegenų veikla, nes reikia greit ten mąstyti, sujungti ten abi rankas. Tai, ir koja. Dar pedalas yra kažkoks. Ir koja, tai. Bet žiūrėk, dar yra futbole, žinot, kas yra, sako, yra futbole daug žaidėjų, kurie nešioja pianiną ir vienas, kuris jo groja. Tai Liucija, kuris žmogus esi, ar kuris nešioja pianiną, ar kuris jo groja. Tai nežinau, čia tik kiti gali pasakyti. Gerai. Tai ką, sveikiname geriausią 2020 metų Lietuvos futbolininkę, Liucija Vaitukaitytė. Ir mes tikiuosi dabar įkomponuosime mėgstamiausią Liucijos gabalą čia kažkur. Nu, We Are The Champions, taip labiausiai tinka šitam nu, kontekste. Užblokuos YouTube'as. Užblokuos YouTube'as. Kągi, teks Liucija tada pačiai galbūt įgruoti tą akomponementą. Mes įdainuosim, mes esam patyrę dainininkai, mes jau dainavome Valdui Dambrauskui, mes dainavome, ko tik mes nedarėme šitose podcastuose. YouTube'as mus jau blokuoja po tokių dalykų, bet mes po truputį vis tiek einam į priekį. Kaip ir Malinauską blokuoja, tai ir mus. Jie, bet mus dėl kitų priežasčių. Tai va, tai sveikinam Liuciją ir pabaigai, Robertai, prašau, jūsų solo. Dabar žiūri visas Lietuvos mergaitės, žaidėjas, treneriai ir ne tik mergaitės, bet ir futbolininkai ir dabar reikia palinkėjimo. Ką palinkėtum visai Lietuvos futbolo bendruomeniai ir šį kartą galėtum netgi išskirti būtent tą moterų pusę. Sunku dabar pasakyti. Susikaup, čia labai svarbi dalis, svarbiausia praktiškai. Palinkėti mažom mergaitėm. Na, futbolo bendruomeniai, tai palinkėčiau atvirumo ir tokio labiau švest moterų futbolą. Ir ne tik moterų, bet apskritai futbolo švest. Ir labiau jį mylėti. O mažom mergaitėm, tai užsispyrimo tiesiog labai paprastai. Nežinau, buvau. Nebijokit tų berniukų, lipkit jiems per galvas, žaiskit futbolą ir siekite aukštumų. Nes vis tiek, nu, kažko reikia siekti, taip, nes nu, vien tik tai žaist futbolą gal ir neužtenka. Ir čia gal tevams tų mergaičių, kad leiskit tas mergaitės į tą futbolą Tomai. Nieko baisaus nebus. Taip. Gerai. Nebijokit tos giminės, nu ką jie tau padarys to? Jau maniškė viskas starto linijoje. Gerai, kągi, dėkuoju dar kartą Liucijai. Liucija, tikiuosi, kad likusi sezono dalis pačiai asmeniškai bus daug geresnė negu praėję metai. Kaip supratau, dieną tokie gan niūrus ir nelabai smagus. Visos bėdos jau dabar už nugaros paliko ir linkiu tik tai į priekį ir tik tolin ir aukštyn. Iš sekundos į primerą, iš primeros į čempionų lygą. Ten būtų labai gerai, jeigu turėtume čempionų lygos laimėtoje ne tik vyrą Edgarą Jankauską, bet ir merginoms, moterims taip pat sėkimybė, Liucija Vaitukaitytė. Tai Liucija, per kartą labai ačiū. Dėkau. Ačiū. Ačiū. O visiems mūsų tinklalaidės žiūrovams noriu priminti, kad futbolo treneris LT, kas blogesnio treneri, tai galite mus pamatyti YouTube platformoje, taip mes ten turime savo kanalą, galite mus paklausyti ir Podbean tai audio sistemose. Na, taip pat galite mus paremti Patreon tinklapyje, tapti mūsų patronais. Turime vis dar 23, labai geras skaičius. Michael Jordanui, manau, kad patinka tokie skaičiai. Bet mums norisi bent 25 arba 50. Tik tur 100, jeigu taip jau, mes nieko prieš. Taip kad dėkojame dar kartą visiems ir
Tariame su Dievu ir iki susiklausimo kitą kartą, kitą savaitę, tuo pačiu metu. Ate.